Metro Video ir Singing Fish pristato. Gerbiamas Andriau Lenkauskai, ar esate tvirtai apsisprendęs kurti šeimą ir vesti? Ne! Karščiausia sezono naujiena. Pusėserės. Jok, kad tave myliu. Jok, kad Vilma įmėte, viskas aišku. Ežerą teršia. Tu man pavydė. Aš. Taip tu. Tavo pelės mėgenų. Gramatikos net nežinai, kokie vyrai tave gali mylėti. Oi, tik nereikia. Vyrams gramatika mažiausiai rūpi. Kurį norėjau, tą ir turėjau. Partneriai. Andrius. Mamontovas. Berniuko, tu kambarių nesupainiojai? Gal ir supainiojau. Nu, tas gaidys atvažiavo. Aš pusę milijono savo pinigų sukišau į šitą reikalą. Tai nėra dideli pinigai. Užsidžiaugtų. Mama ir sūnus. Stomk. Stumiu. Ui, tu Jėzus. Išaudysiu tau visą giminę iki penktos kartos, supratai? Neturiu giminių. Mazgotė tu. Mamytė įskaudės. Kaipgi tu be pirštukų? Filme. 7, 8. Čia visi. Nori gyvent? Nenoriu. Mama! Moteris meluoja geriau. Kristina. Nu, kiek tu įvertinsi savo vyro laisvę? Aš neturiu tiek. Tai manęs prašė, kad aš sumokėčiau 2 milijonus, kitaip pat naujins bylą. Mums reikia įsiskirti. Nenoriu. Brangioji. Nenoriu. Taigi viskas bus gerai. Pono, aš tave myliu. Per tavo keliu. Kas antrą dieną gelbėjo? Jis poriniam, aš neporiniam. Iš tavęs tikrai ir šampanas. Susitiksim teisme. Tik atsargiai vairuokit. Jūsų gyvybei gresia pavojus. Na, tai žinau. Rytoj mano vestuvės. Nesaugo tiesų. Premjera lapkričio 29 dieną. Gaidžiai, blemba, tai kas pinigus gražins? Nu, gaidžiai, paliubom.